Rumunijos vyriausybė praėjusį antradienį pranešė, kad atšaukė Prancūzijos Naval Group laimėtą konkursą 4 karo laivams statyti, nes abi šalis nesugebėjo pasirašyti jokios sutarties. Prancūzijos gynybos pramonės įmonė 19-aisiais laimėjo 1,2 milijardo eurų vertės sutartį dėl 4 korvečių Gowind statybos ir dar 2 atnaujinimo bendradarbiaujant su Rumunijos įmonė Constanta Shipyard. Cituojant, sprendimas nutraukti konkrečią procedūrą buvo priimtas, nes konkurso laimėtojas nepasirašė preliminariosios sutarties per perkančiosios organizacijos reikalaujamą laiką, citatos pabaiga, pranešime spaudai teigia Rumunijos gynybos ministerija. Dėl sutarties taip pat kovojo Nyderlandų grupė Damen, kuri užėmė antrąją vietą, tačiau Rumunija teigia, kad neturi pakankamai lėšų, kad būtų pasirinktas brangesnis Olandų pasiūlymas. Rumunijos žiniasklaidoje pasirodė pranešimų, kuriuose spėliojama, kad sandoris nebuvo sudarytas dėl bandymų pakeisti.